Aš norėjau parduoti 100 mašinų per 2 mėnesius, nes niekas to nėra buvo pardavęs. Aš ten eidavau pas savo vadovą, pasiklausdavau, kas dar ko nėra padaręs, ir užsibrėždavau savo tikslą padaryti, koks jausmas uždirbti 10 tūkstančių svarų per mėnesį. Aš turiu vieną dieną išleisti pinigus, ir tą dieną aš noriu miego ir Netflixo. Laikrodžiai, kostimai, batai, tuštybės šūdas, kuriuo tu kažkaip bandai užsilipdyti tą tuštumą. Žiauriai susipykom su tiesioginė vadove, mano paskutiniai žodžiai šiandien tai buvo ikna. Gailiesi dabar dėl to, ką pasakai? Ne. Ekspertas yra žmogus padaręs visas įmanomas klaidas. Pairėmėjai, žinai. Lietuviai nemoka mašinų parduoti, bet ir pirkti nelabai moka. Mat, aš galiu padėti žmonėms nupirkti. Ir, žinai. Tau vis dar priklauso rekordas, kaip daugiausiai Tesla automobilių pardavęs Lietuvoje? Šitas dar ilgai bus. Ar esi sulaukęs grasinimų už atimtą klientų srautą? Esu. Vici grupės vienas iš vadovų. Kokius automobilius vairuoja žinomi žmonės? Lietuvos senos pažyba FC Baseball. Tai mes jam atsisakėm parduoti mašiną. Kodėl? Labai išlikščiai bendravo. Man čia yra red lainos ir ne. BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jūsų pripažinimas mums didelis įvertinimas. Kartu ir dar didesnis įsipareigojimas jūsų geram skoniui. Wolfas Engelman. Užsukite į vieną iš 11 mūsų salonų, kuriuose rasite naujausias kolekcijas ir bene didžiausią minkštų baldų ekspoziciją. Gintaro baldai jaukiems namams. Gerai, tai ką, klausykit, aš manau, kad reikia dar ir žiūrovom pristatyti Lauriną. Laurinas yra Wilson Deals tokio startupo. Ir... Wilson Wills. Dilson Wills. Gyson Wills. Pitches. Dixon Wills. Toksai, kur kaip tikrai matymas yra, žinai. Tai Dilson Wills. Jo. Dilson Wills startupo įkūrėjas ir vienas iš pirmų žmonių, tai esi, kuris kontinentiniai, tiksliau, vienintelis kontinentiniai Europai, esi įkūręs elektromobilių saloną, taip galim sakyti, ar kaip? Dabar jau nebe. Tada, kai atidarėm, buvom tikrai vieninteliai. Dabar jau yra. Ir, bet tau vis dar priklauso rekordas, kaip daugiausiai Tesla automobilių pardavęs Lietuvoje. O, šitas dar ilgai bus. Kiek tai yra tas rekordas? Plema, praeitis metais gal 500, 400, kažkas tokio. Ok. Kaip tu gyveni šią dieną, kuom gyveni, klausyk? Gerai, žinau, gerai. Mano pagrindinis galva šią dieną tai yra health, mano paties sveikata. Mm-hmm. Tai aš ten turiu daugiausiai dėmesio, o skūstis, tai žinai, tu visada rasi kuo. Tai aš stengiuosi neieškuoti. Dabar nesiskundi savo verslu. Aš nieko niekada nesiskundžiu. Aš retai verkiu. Aš galiu parėkti ant ko nors ar pasikeikti ant ko nors. O skūstis aš nesiskundžiu. Neverki net vienas sandėliukai užsidaręs? Nesakiau, kad nėra buvę. Sakiau, kad stengas taip nedaryti. Prie žmonių. Yra buvę. Aišku, kad buvę. Dėl ko? Neišlaimės jeigu? Ne, tai gyvenime visada šūdo būna. Žinai. Manau, visi yra daug šūdo suvalgę. Ar ten kažkoks jaunystės breakupas. Ar ten kažkoks hardshipas. Ar pastaruosius metus? Per paskutinius 5 metus neverkiau. Neverkiau. Ne, per paskutinius 5 metus neverkiau. Gavo to, kad turiu nuostabę žmoną, tai man čia šitas dalykas labai daug galvos sutvarko. Manau, gali relatinti, kad geri santykiai namie apamai suteikia labai daug laimės gyvenime. Manau, kad ne tik laimės gyvenime, manau, kad 100% vyro sėkmė priklauso nuo moters noro. Jo, tai yra... Kiek tai palaikys arba sužlugdys priklauso, koks susėkmingas būsi. Yra tas momentas, kad aš jaučiu tą backupą, žinai, ir verslė, tai pamatų neturi ko verkti. Nėra neišsprendžiamų, neišsprendžiamų problemų, nėra. Tu sėdė sprendi. Nu. Bet žiūrėk, verslas tavo neprasidėjo tiesiog, kad baigus mokyklą, pasimokius universitete, tu sugalvoji, kad atėjo laikas padaryti verslą. Ne. Tu pirmas dalykas, tu esi grįžęs iš... Tu esi tas sėkmingasis pavyzdys, kai žmogus išvažiavęs į užsienį emigravęs, atidirbęs, suprato, kad čia reikia daryti viską. Ne? Aš apamai žodžio sėkmė nemėgstu. Ta prasme, sėkmė yra... Kiek sėkmės yra versle? Nedaug. Labai nedaug. 10%. Mhm. Visą kitą kas? Darbas. Prasme, aš nežinau, ar tu gali vadinti sėkmė, žinai. Aš grįžau į Lietuvą, suprasdamas, kad jeigu aš ten dirbu 16 valandų ir uždirbu, tai čia dirbdamas 16 valandų aš irgi uždirbsiu. Mm-hmm. Prasme, tai aš grįžau į Lietuvą tiesiog suvokęs, kad mano ten tuo metu man svarbi finansinė sėkmė priklauso nuo mano įdėto darbo. O ne nuo politikos, ne nuo socialinio ten kažkokio tai eksperimento ar dar kažko. Tai tiesiog ateini, dirbi, užsidirbi. O papasakai iš viso, kodėl tu išvažiavai? Aš dirbau su renginiais, uh-huh. Straikino krizę, uh-huh. Aš dar nespėjau įsitvirtinti priešingai, kai kurie, žinai, nespėjau įsidirbti vardą. Tiesiog sunkiai dirbau? Jo, aš nedirbau taip sunkiai, aš sunkiai gėriau.
nes tiesiog linksmintis tuo metu. Buvo madinga. Atrodė daug labiau cool ir daug labiau prasmės mačiau tame, negu įdėti darbo. Mhm. Ir aišku, kai krizė atėjo, tai renginiai baigėsi labai greit. Aš manau, tu pats irgi atsimeni, kad ten tos renginius labai greit atmėtė. Ne. Ne, tu nebuvai dar? Ceniukai, aš visada. Ai, tu taip, ok. Sorry, my bad. Tai tikriausiai tik tai išauklėjo turėti ne vieną pajamų šaltinį. Tai va. O mano visos pajamos buvo, nu, šiandien gyveni, šiandien išleidė. Čia jau visada bus gerai. Mm. Ir nebuvo. Ir aš tai dar darbo labai lengvai. Galėjau susirasti ir ten ir tų pasiūlymų buvo, bet mano tuometinė draugė niekaip negalėjo gauti darbą. Nu, nes tiesiog jo tuo metu nebuvo, buvo finansinė krizė, nieks neturėjo babkių, visi atlydinėjo žmonės, tarsi, buvo blogai. Ir kažkaip, nu, plemba, žiauriai jaunimis dar, žinai, 21, 22, nu, tipo, varam kažką pasižiūrėti, kaip kiti gyvena, niekada nebuvo pointas nuvaryti kažkur, užsidirbti pinigų ten, žinai, būtų į namų, į mašiną, į kažką, kad ten sutaupysiu ir grįžiu, ne, aš važiavau ten gyventi. Nuvarėjau vienus metus, važiavau dirbti kambarinį viešbutį, žiauriai saugiai, nu, tipo, žinai, nu, tu buvai kambarinė? Literaliai, klojau lovą, valiau grindis, nu, prasme, nešiau valiai šiukštas. Tūbzus, tipo. Taip, viską, ką daro kambarinė. Atidirbau metus, kadangi dirbau vidury niekur, Kalnuose, tai liko žiauriai daug pinigų, nu, tuo metu matau. Bet reikia kur išleisti, tipo. Jo, prasitaupiau ten, nežinau, 14 tūkstančių, grįžom čia, žinai, čia krizės tau straikina. Nu tai gerai, ten buvo fun, dabar jau turim tokį finansinį bagažą, tai važiuojam pasimandysim pagyventi Londone. Nu, nes Londonas yra brangus miestas, tenai, žinai, iš karto nenuvažiuos. Ir tų 14 tūkstančių atrodė, va, čia žinai, lot of money. Nuvarom ten, įsinomuojam, būtų iš karto, ne kambarį, nes buvo tikslas, tipo, gyvent, nekentė, taip. Jo. Dalykas, ko mes nepaskaičiavom, kad tie pinigai Londone žoskai greit tirpsta, bet tu prasme žoskai. Ir o aš užsibrėžiau, kad aš arba dirbsiu Hutchison 3G, nu, toks teleduoti tik mo Londone, arba Apple. Nenoriu kitų, niekur kitur neįdžiu. Aš keurą dieną, kiekvieną dieną siuntinėjau atsivekus. Niekas manęs neima. Mėnesį, du, trys. Ką tuo metu veiki, gai? Nu tai ką, sėdi namie, nes gaiva pinigų, nu, nes taip, tu supranti, kad kol tu neturi darbo, tau tu negali pradėti labai čia tūsint. Mm-hmm. Žinai, moki nuomą, labai neišvaidauji, daug vaikštai, dairaisi, ten, žinai, bet labai kažko savo neleidi. Santupas važiuoja žemyn, Londone, greitai. Draugė greit gavo darbą, tai tada dar toks, žinai, manhood skausmas yra, taim. Kad tipo, tavo tuo metinė pana uždirba pinigų, čia sėdė, kai, žinai, šukyti nešokia. Ir eventually, tada aš jau beiškėjau kompromisą su jim, pradėjau kitur siuntinę atsivekus ir gavau darbą ir kino teatre, nu, ten to biletukų plėšytų ir pažiūrėtojų, ir Hutchinson 3G. Nu, ir tipo, pagalvojau, okay, čia buvo dabar sudėtingas laikas, tai davai reikia pasinaudoti progą ir atkauti viską, nes buvo London Movie Festival, ten buvo daug naktinio darbo. Tai aš varydavau Hutchinson 3G, tai dirbėti pana 9 iki 6, tada per valandą, nu, taip, maždaug 7 atvarai kino teatrą, ten iki 3, tada važiuoju su autobusu namo, tai čia kokio pusantros valandos, pusė 5 buvo namie, iki 7 pamiegi pusantros valandos ir varai tada ir taip mėnesį. Po mėnesio I'm out iš kino teatro, viskas nebegaliu, bet stabilizavau, žinai, šeimos biudžetą, susigražinau, ką buvau išleidęs, ko laukau darbą. Sen, tai variau 3 mėnesius. Radijai dirbau ir normalų darbą va čia, vat, netoli agentūrai vienoj, kur agentūrai nuo 9 ryto iki 6 vakaro, tada valandą pervažiuoti iki darbo, nuo 7 iki 10 metris man būdavo radijos. Grįžtų 11 namo, taip pat 12 megot, kol ką pasiruoši. Sen, mažiau valandų, bet 3 mėnesiai. Sen, 3 mėnesiai, o savaitgalį penktanį, šeštanį dar važinėt su gigais, tipo, dirbti. Tai tu žinai, kad tai jaučiasi. Ir tada žinai, bet pasisekė. Pasisekė jam. Aš po pirmo. Jo, žmonės iš šono taip galvoja. Yeah. Tu tuo metu galvoji, kaip gerai čia pasikabinti. Blėtų. Tai va, žinai, aš po mėnesio autinau vieną darbą ir tada tam Hutchinson 3G variau 3 metus, matin, tikrai gerai sekės, bet atsibodo ir mečiau. Ir tada buvau pasidaręs audyvą, kad arba aš važiuoju namo, arba gaunu darbą, kur man pačiam žoskai įdomu likti. Ir aš nusipirkau bilietus rugsėje, čia birželio vidurys, rugsėje pirmai namo. Ir tipo, visai linksmai leidžiu vaiką, jo, jau nebėra draugas, visai linksmai leidžiu vaiką, žinai, ir siuntinėjai atsivekus, kur man atrodo, nu, va čia visai būtų bairi, žinai. Ir patikau į Nissaną.
dirbti Nissan'e ir okei, okay, Nissan'as įdomu. Ten atranka buvo tokia kind of X-Factory sort of, žinai, ten PEM pardavėjų, žinai, ateina į vieną erdvę, jam duoda užduočių, lieka 24, tada dar gauni užduočių, lieka 12, dar gauni užduočių, lieka 6, dar užduočių, lieko 3 ir tada tu jau eini kalbėt, tik tai tada. Aš atėjau, pažiūrėjau visi britai, taip gerai, kitas traukinys už pusvalandžio, tai nu, aš taip po pirmos užduoties, aš jau čia susiponavęs, ką aš dieną veiksiu, žinai. Okei, okay, praėjo, kažkaip prašokau, okei, okay, antrą prašokau, okei, okay, trečią, nu, o, gerai, likau ten, žinai, šitą. Jo. Nuėjau tą intervą, nu, o, nu, tai vis tiek man bus šakė, žinai, sėdi britai, blemba, pen plus metų, ten white cover, žinai, visi kostiumuoti, ten tim, man čia šakė, žinai. Ir aš gaunu darbą. Okei. Okay. Žinai, skambinu mamą, sakau, žinai, negrįšiu, žiūrėjau, kad geras darbas, noriu dar pabandyti čia, nes čia taip. Atrodo, kad čia visai galima kažką paveikti. Tai aš dar ten nusikabinau dar 5 metam ir atsimušiu stiklinės lubas, kai supratau, kad negausiu aukštesnės pozicijos dėl savo vardo pavardės, nes mano... Lietuviškas? Jo, to biznio owneriai yra labai nacionalistai. Rimtai? Jo, žiūrėjau, interesme, jie mane gerbė už tai, ką aš darau, bet tiesiogiai su manim, o jau sekantį poziciją būtų bendravimas tiesiogiai su manim. Geras, nevažiuoja. Kaip įdomu. Nors aš buvau geriausias pardavėjas 2 metus šilės UK. Nors, UK? UK. Nesano šitam, aš buvau 2 metus šilės geriausias. Geras. Bet aš labai savęs negalėjau, tai prasme, aš varydavau, pavyzdžiui, 7 dienas šilės, pavyzdžiui, nežinau, 4-5 mėnesius be sustojimo. Tada aš kokias 2 savaitės atitrūkstu Lietuvoje, grįžtu ir vėl varau. Bet ne dėl to, kad man reikėjo, kiek man būdavo, žinai, koks jausmas šitai 10 tūkstančių svarų per mėnesį. Nu, niekada nežinau tokio jausmo. Mm-hmm. Ir ten buvo visos galimybės tai daryti. Tu galimybės jo, jeigu tu dirbi. Aš norėjau parduoti 100 mašinų per 2 mėnesius, nes niekas to nėra buvo pardavęs. Mm-hmm. Aš ten eidavau pas savo vadovą, pasiklausdavau, kas dar ko nėra padaręs, ir užsibrėždavau savo tikslą padaryti. Ir man būdavo labiau sportinis interesas negu prievarta. Mm-hmm. Tikrai buvo žiauriai faina, bet tada, kai mano vadovas, tiesioginis vadovas, tai man buvo toks father figure, daug vyresnis už mane, labai manim rūpinusi, mes iki šio gerų santykius palaikam, ir žinai... Dabar jis pas tave dirba. Ne, jis buvo pasimėti žiūrės svečius. Bet žinai, jisai man taip, žinai, sako, tu man, nežinau, kaip tau čia pasakyti, bet, nu, tipo, tu negalėsi užimti tos pozicijos, kurie atsidūrės, nu, nes bika, žinai. Ir aš toks, nu, okei, okay, fain, nes, nu, pinigus aš gaunu gerus, tai, nu, oh well. Bet, kas yra gerus? 4-5 mėnesį, kai, tai 23-25 metų škacijoje. Tiesiog taip, ne? Tai prasme, mano nuomo tuo metu buvo gal 1.5, nu, ir aš sportuoju, ten irgi tuo metu buvau sporto užsikabinę žiauriai 6 dienas per savaitę, tai aš turiu vieną dieną išleisti pinigus. Ir tą dieną aš noriu miego ir Netflix'o. Mm. Nu, prasme, tai... plus nauja mašina kieme, nes įmonė duoda, nu, tai žinai, ko tu dar... Tu ja. Jaunas, turi naują mašiną, pinigų, ko tu gali norėti. Žinai, bet... Tai leisdavai kažkur pinigus? Ką darydavai? Ar taupydavai tiesiog? Ne, paskutiniais metais prasidėjo toks gaunamo, nu, biški pasilgsti draugų, šeimos, ja. Tas toks atsiranda, tada tu bandai savo užgrūst brangiais pirkiniais. Tai ten laikrodžiai, kostiumai, batai, ten džinsai, vardiniai, ten, nu, na, visas žodžiu. Tuštybės šūdas, kurio tu kažkaip bandai užsilipdyti tą tuštumą, kažkokį tokį dopaminą gaut trumpojų laikotarpį. Aš tam naudoju... Nesakysiu. Žinai, kur pigių prekių parduotuvės, žinai, aš einu skrolinu, ką aš noriu, naujo ką nors ausinių dėklą. Tu turi, aš šitą irgi turiu, tai aš dabar naudojam visokius, nu visokius eBay būšių. Nu, aš nenorėjau vardinti. 3 eurai, žinai, tipo daiktas, kad tipo neskaudėtų. 3,99, nusipirkai, tada lauki. Aš, pažiūrėjau, šiemet daviau savo challenge'ą nepirkt drabužių. Tai va, tu pažiūrėsiu, kaip seksis kol kas, I'm good. Tipo, unless su plyšu tikrai reikia. Bet tipo neperku iš emocijos arba o gražus džempakas ir žinai namie 20 gražių džempakų kabo. Su etiketėm. Taip, okay. ir 2 su etiketėm tikrai kabo, žinau. Tai žinai, tai aš daviau savo tokį challenge šiandien, bet nepirk drabužių, nes nu, čia vienas iš tokių, kur tipo išleidė tas pinigus, tu niekada nežinai, why did you do that? Tai žinai, labai buvo faina, bet pamačiau, kad tas daiktais tuštybės lipdymas neveikia. Kaip tik atvarė pas mane draugai prieš kalėdas, rudenį, gal lapkritį, žinai, mes labai gerai pabuvom savaitę, žiauriai gerai. Tada kaip iš kar kalėdos nuvariau namo, tai žinai, kitų emigrantas irgi išti čia, visi tau randa, o, sorry, visi tau randa vaiko, visi, žinai, ir tu toks čia visiems faina, nu, tau faina čia būtų. Jo. Tada grįžau sausį ir toks, I'm going, viskas, aš tau prasme realiai, po 3 dienų nuėjau pas vadovą, sakau, žiūrėk, I'm going, viskas, visą, I'm out. Supratai, kad... Tipo, čia pinigai, tipo, aš kažką galiu padaryti, sakau, ne, sakau, aš noriu namo. A, nu,
Ir ten yra taisyklės 2 mėnesiai, kažką mane po savaitės paleido. Ir aš ten nusipirkau bilietą, varau įmingas. Sme, depozito už būtą, pasilikit, nebereikia. Aš varau namo, aš varau namo. Labai gerai. Geras. Ok. Nu, nu. Ir iš, tada... iš lėktuvo toks biškis svetimas. Nu, jis tipo, nežinai, kas bus. Dasivyt viską reikia. Jo, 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 žinai. Tai jau Lietuvoje dirbti į Tokvilą. Išlėkiau gal po 3 savaičių. Kodėl? Girdėjau kažką nachu pasimtai. Žiauris susipykom su tiesioginė vadovė. Mano paskutiniai žodžiai šiandien tai buvo nachu. Kodėl? Dėl to, kad jinai buvo žmogus dirbantis ten 15 metų. Generalinis direktorius buvo tik perimantis versą, gintautas Ignas. Žiauriai modės biržas, mes jau palaikom gerus santykius, žinai. O aš 28 metų ragantiškas kacas. Tame mano klaidų irgi yra, žinai. Aš nemokėjau mandagiai pasakyti žmonėm kritikos arba ką reikėtų daryti kitaip. Nu, kažkaip pasirink žodžių, žinai. Mm-hmm. Aš ten savaitę vaikščiau, po savaitę studentinio pasvadovę, čia tas blogai, tas blogai, tas blogai, tas blogai. Aš tai norėjau gero, mm-hmm. manęs aš lyginau UK darbo kultūrą mm-hmm. su lietuviška ir matau, kad žiūrėk, čia galim pasakyti, čia. Tai būtiniai dalykai, žinai. Taim. Ir žmogus, kuris ten dirba 15 metų, kuris jaučiasi gerėtinai svarbus, ką tik iš 28 metų škatso gauna tiradą, kaip viskas čia yra blogai. Pirmą savaitę. Nu ir nuo to vaiko mūsų santykiai griuvo, jie tiesiog buvo bogin. Ir eventually tokie atvira heitai išėjo. Tai... Gailėsi dabar dėl to, ką pasakai? Ne. Okay. Nu, aš sąžininkai tą sakiau, aš nuo širdžiai to dariau. Aš neapsimetinėjau, žinai. Širdies gilumų. Geras dalykas, žinai, kad, pavyzdžiui, su Gintu mes išvaikėm gerus santykius juokas juokais, kadangi toks žiauriai gerai varo, jie tikrai būmina. Jie padarė visus dalykus, kuriuos aš to suvarnau. Po kelių metų. Aš tikrai humoro formą paskambinau Gintu, sakau, nu džiaugos, kad pagaliau padarė. Nes jis žinojo, kad nuo ko konfliktas prasidėjo. Bet tikrai humoro formą aš jiem linkiu sėkmės, jie gerai varo jo šunuolį. Ir komisinių lauk. Ne, it's fine. Sėkmės. Nauja mūsų laidos rubrika – atspėk, kas rankose. Gerai. O? Kaip sužinoti, kad šitoje parduotuvėje aš atstovauju jau daugybę metų? Paėmęs į rankas, iškart supratau, kad čia reikia atidaryti. Ir kas čia yra? Elitinis vyro masažuoklis 3000. Su viduje ripsais, taip. Klasika. A, juodas dar. Mes esam tokį dovanoję kažkam. Masturbatoris donut, kaip spurga. 12 skirtingų režimų. Praktiškai mėnesį, kas antrą dieną, po naują. Šitą prekį ir daugiau rasite fantazijos.lt parduotuvėje. Nenustok žaisti fantazijos.lt. Tai va, išlikiau lauk ir man trauma, nu, žinai, tu įsivaizduoji, tu UK va, toks va visas ir staiga čia Lietuvoje tave iš darbo, taip, per tai savaitės. Mhm. Kokia trauma buvo, buvo viskas, tai šitai pa niekam nereikalingas Lietuvoje, aš nieko nesuprantu, nieko nemoku. Nu, taip, mm-hmm. galiu važiuoti atgauti, taip, depresija viskas. Mm-hmm. Nu, tai čia pirmų dienų reakcija. Tada galvoju, ai, f***it, žinai, daug žmonių nemačiau, turiu vaiko, turiu santaupų, galiu pabendrauti su žmonėm, surasiu šitą darbą, neparkė. Jo. Ir kaip tik Andriaus Vaisės televizija kūrėsi, taip. Ar buvo pirmo sezono pabaigoje something, žinai. Ir mano bičiulis ten buvo vienas iš tų, kurie padeda jam vystyti ar something, savo gautų norė, tai čia, žinai. Nu, ką aš turiu prarasti. Žinai, nu, jie man davė pardavėjo poziciją. Ir aš ten labai greit gavau self-confidence, nes neleisiu meluot, nes žinai, negali meluoti, kas susijęs su Andriu, nes tas kaip parašys, tai man reikės išvažiuoti iš Lietuvos. Žinai. Tai visai gerus rezultatus dariau, jie man davė žiauriai geras darbo sąlygas rugpjūtį, nes čia viskas vyko balandį, aš užsidirbau savo vardą per 4 mėnesius, kad aš tikrai sąžiningai dirbu, gerai dirbu ir galų gale pat savo įrodžiau, kad nu, aš gebu. Tarsime, parduotos dalykus. Viskas čia gerai su manim, čia tokių atsitiko, kas atsitiko, nieko čia baisaus, o čia vat viskas okay, žinai. Ir tada gavau savo svajonių darbo pasiūlymą, brand manageris Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, Alfos, Alfa Romeo, Jeepo, Maserati ir Fiato brandų. Crest Auto, tu matau, žinai. Aš nu, pasanurėjau, man tik, kad davė nu, žiauriai geras darbo sąlygas, kad aš likčiau ir pasirašymą normalią sutartį. Sakau, Andriu, problema, nežinau, kaip to pasakyti, nes aš tas biškį bijau. Bet žiūrėk, man... Iki šiol matau, išliko pagarbėlę. Aš turiu jam didžiulę pagarbą už tai, už vertybinės jo pozicijas ir stuburą. Tai jo, didžiulė pagarba ten likus, žinai. Sakau, nežinau, kaip tau pasakyti, bet nu, tipo, čia yra mano svajonių darbas. Jūs man davėt afigenės sąlygas, bet aš žiauriai noriu pabandyti. Ir Andrius taip labai... Tuo draugiškai, tėviškai, žmogiškai sako, jeigu taip yra, nu, tai varyk, žinai, daryk. Nu, tipo, mm-hmm. Niekas čia ant tavęs nepyksis, mes iki šiol turim gerus santykius, tai ačiū Dievui, žinai. Nuvariau tenai ir po mano stiprioji pusė yra bendrauti.
bendrauti, komunikuoti, ten, nežinau, parduoti dar kažką, dažnai. Ir aš tą labai aiškiai komunikavau ir tada, kai buvo darbo pokalbės, aš nei. Ir tada aš suprantu, kad aš jau trečią savaitę Excel'į darau. Mm-hmm. Ir PowerPoint'us piešiau, kurių nemoku nei vieno, nei kito. Ir žinai, skambinu draugelį, sakau, kaip čia tą Excel'į daryti, nes aš nefiga nemoku daryti. YouTube'ą pažiūrėjai, bičiūrė? Ne. Sijungu YouTube'ą, po pusės minutės išjungu, ne mano, žinai, skambinu bičiūrė, sakau, gali padaryti, nes man šakės, man ten tipo, žinai. Ir antrą mėnesį darau Excel'us ir PowerPoint'us, trečią mėnesį darau Excel'us ir PowerPoint'us. Mano tiesioginis vadovas, žiauriai, ta prasme, aukštosiu, jo, dar aukštesnį pareigą, jis turi žiauriai daug ant lėkštės, pastoviai neturi laiko. Aš suprantu, kad aš čia būnu. Taip, man moka gerą algą, aš nekuriu absoliučiai jokios vertės, absoliučiai. Šūnį penktą koją, žinai. Ir panuja, kad jau pas vadovas, sako, žiūrėk, nevažiuoja, sako, jo, nevažiuoja, sako, tai tave aš šinu, sako, nu tai mes laduosim iš įdynę, žinai, nu tai ir gerai, žinai, taip, taip draugiškai. Henčiai, kas šėjau ir ką, nu, tipo, atleido, buvo gerai, pats išėjau ir vėl buvo darbo. Toks, fuck. Žinai, jau aisė nebegrįši, nes, nu, nepatogu kažkaip tai, žinai, šiek gal gėda. Ir kažkas paskambino, sako, tu ten dirbai su mašinam, gal tu man ten gali patarti, žinai, ką ten daryti, žinai. Nu, ar aš jim ten sudėliau, kaip ten reikia elgtis, žinai, perkant tą mašiną. Tada ten paskambino kažkoks to pažįstamo, kitas pažįstamas, žinai. Nu, ar aš jam ten pasakiau, ką ten daryti, nu, tipo, čia taip sudėliau leasingai, čia ten taip. Ir taip, vairiam vėlėt, žinai. Taip, lietuviai nemoka mašinų parduoti, nes tikrai tuo metu labai nemokėjo, čia mes kovim 7 metų, 6 metų gal. Bet ir pirkti nelabai moka. Mm. Nu, tai aš galiu padėti žmonėm nupirkti. Man ta pozicija patinka. Žiūrėk, nebuvo taip, kad ne tik pataisysiu tai čia, ne tai, kad nemokėjo, o labai buvo daug, taip pasakysim, apgaulės tame. Labai buvo sudėtinga normaliai nuspirti automobilį, žinai, bet kad ne paskui neturėti pašalinio efekto nuo to. Pats procesas ir, buvo šaudinas. Ir parduot buvo ne taip sudėtinga, kad tu nežinoji, aš nenori ten tiesiogiai su nieko, nu, žinai, kaip pasakyti, kaip... Vaikštinėt, rodinėt, kaip ir įkupas dabar kažkiam, tai, nežinau, ten Gariūno šitam, kur dabar stovėsiu, čia pardavinėsi tą mašiną. Ne, tai čia vienas, kitas dalykas, lietuviai nemoka ir pirkti tose salonuose, žinai. Salonas pasakė kainą, ten davė 8 eurų naudą ir jis ten, žinai, ten pinat, žinai. O tu žinai, kaip reikia. Ne? Aš naudodavausi savo kolegų UK, nes jau daug draugų iškirtų ženkų, jie man atsiūsdavo ženkų savikinas. Okay. Ir aš tada lygindavau ženkų, lietuviškų ženkų kainas, savikinam, ten daugiau, mažiau su paklaida, plius, minus galėdavo atskaičiuot, kas lietuviškam salone yra nulis, tas vadinamas, žinai, savikaina. Ir aš išmokau spausto ženkus, kad tai paduotų klientui geresnę kainą ir nuo to pasimdavau procentą. Ir tas dalykas jai mouth to mouth, tai žmonių, kad čia, vat, bičia, žinai, kaino nusidėra ir parodo, kaip pratingai leasingą susidėliot, nes Lietuvoje dar tas pirkimas su likutinė verte tuo metu buvo toks pakankamai naujas dalykas. Žmonės, taip, tai žmonės net neskyrė, va, yra išpirkamoj nuomor, yra su likutinė verte. Tai visiškai skirtingi dalykai, jie maišo, nesupranta, žinai. Nu ir ėjo tas mouth to mouth ir blamba, žiūriu, kad šiandien nebespėjau. Sėmiau asistentą, tas asistentas jau žiūriu toj ir pradeda irgi žmonės konstruotis, nu mes jau dviesi nebespėjom. Nu ir žiūrėjom, tai va, dabar turim, ką turim, ten, ką žinau. Ir kaip sekėsi verslo pradžia? Blamba, nu kaip aš, man tuk, žinai, ar bičias viršui, nežinau, padėjo, bet nuo pirmos dienos pliusas, tai aš nežinau hardchipų verslo, žinai, ką reiškia, pradėtų pats pradėjai verslą. Ne, nelengva, ne? Yra ką veikti. O man... kur nėra, o santykiuose visur yra. Taip, o man, tai žinai, darau tai, kas man labai faina ir vis eina, žinai, tipo, ir, nu, padidėjo komanda ir pinigų padidėjo. Jo. Dar padidėjo ir dar pinigų padidėjo. Ir aš niekada neturėjau to harčiau. Aš jau vėliau gavau režimį didesnėm sumom, kur aš jau tada mokiausi skausmingų būdų. Pavyzdžiui, kas buvo? Visko buvo. Nusipirkom neegzistuojančią mašiną, praradom pirmą kartą šiam štukų. Ten mūsų išdūrė, ten praradom dar 100. Nu, visokių tokių skausmingų bairių, bet jie buvo vėliau, žinai. Tada mes labai smarkiai užaugom, tada nesuvaldėm kaštų, praradom šiek pinigų iš veiklo, žinai. Tai, bet aš visus tos dalykus mokiausi jau, kai dydis buvo 10 plus žmonių, o ne tada, kai mes dviesi, žinai. Nes kai dviesi, tai tu išmoksti juos pigiai, o aš tai jau išmok brangiai. Žiauriai skauda buvo, žiauriai buvo gėda prieš partnerius, nu, tipo, žinai, jie tai daug versų turėjo, matė, jie tokie ramesni, žinai. O man viskas pirmas kartas ir aš viską priemu kaip pasaulio pabaiga, žinai, manęs man labai rūpinis, žmonės man pasitikėjo, žinai, žiauriai paramas dėl to. Bet normaliai, nu, kažkaip, nu keliaujam. Klausyk, po tavo video žmonės labai daug klausimų uždavė, tai mes praeikim pro jos kabutėlę. Rolls Royce tu ten, ar ne? Ja. Tavo ten automobilis? Ne. Klientų. Kino? Klientų. Klientų. Ja. Okay. Ką jis pas tave veikia? Valka, ko klientas galės pasiimti. Rolls Royce dažnai Lietuvoje perka? Ne.
Kas net, perka? Taip, sakysim, antro, gal 10 yra, jeigu neklystu. Rolls įkūrė? Iš viso, ja. Kas perka jos? Kokio tipažą galėtum pavardyti? Labai aukšto kalibro savo srities pro. Visiškai. Okay. Bet, ta prasme, tai, sakim, imkim Lietuvos žurnalą top 100 turtingiausių, mm-hmm. ne, tai va 10 iš jų. Okay. Kur ten? Su vairuotojais jau važinėja? O ne. Ne, patys vairuoja? Jo. Nebent būna vakarėlis, būna su vairuotojai, bet šiaip pats. Klausiu, matas tavęs, kaip viskas prasidėjo? Ar tekdavo apgaudinėti žmonės su blogai veikiančiais automobiliais? Ne, neteko ir nuo pirmos dienos, net kai mes jau fiziškai priimdom automobilius, mes savo esam pažadėję, kad mes niekada neknysim proto. Prasme, jeigu ten yra šūdas, mes pasakysim, kad yra šūdas. Jeigu su jo kažkas yra blogai, mes pasakysim, kad su jo yra blogai. Nu, nes tuo metu neturėjom galimybės taisyti. Dabar, kai jau turim galimybę taisyti, tai mes tiesiog sutaisom ir parodom sąskaitą, kaip mes padarėm, taip kaip turi būti. Mm. Ir ta reputacija, aš reputaciją suvokiu kaip vardą. Jinai tau duota vieną kartą. Tu ją susišik gali labai greit. Paskui ją susigražinti užtrunka labai ilgai ir labai brangiai. Tai mes tiesiog neimam tos rizikos ir stengiamės nesusigadinti reputacijos šūdinų elgesio arba ten apgavystę ar dar kažko. Mototoring klausytas, ar motoring, tiksliau, taip gal, verslo pradžioje, kiek oldschoolinių naujų automobilių pardavėjo norėjo tave išvežti į mišką? Ar esi sulaukęs grasinimų už atimtą klientų srautą? Esu. Kas čia buvo per grasinimų papasakos? Esu gavęs netiesioginį perspėjimą, kad mano verslą uždarys. Vyčių grupės vienas iš vadovų, vienas iš sunų. Rimtai? Ja. Kuris čia? Tai paliekam, tegu žmonės paspėlioja, bet, nu, žinai, pagrasino. Nu. O kodėl? Kai bendro čia turi? Man visai neblogai sekėsi tuo metu dirbti su Peugeot brandu ir aš darydama savo tą konsultacinę veiklą sugeneruodavau tam tikrą srautą, kurį galima buvo pamatuoti ir Peugeot atstovai matydavo, kad jis pakankamai konkurencingas salonui, žinai, ir gavau netiesioginį perspėjimą ir po to mano bendradarbiavimas su Peugeot labai greit nutrūko. O jiem Peugeot priklauso? Ne, jie yra šitie atstovai Lietuvoje. Grupė Vyčiai, taip, taip pažiūrėjau. A, taip, okay, aš nežinau. Taip. Ja, dabar persinu į stevą auto, daro naują manevrą, žinai, čia nebe Vyčiai. Bet labai faina, gavom nesiniai užklausą iš kliento. Nori pežo, bet nenori pirkti šūdo gabalų Vyčiai, gal galima pas jūs. Toks buvo... Tai lietuviai turi vertybės, ta prasme, net jiems nesvarbu, kad man galimai gali, jeigu jis norės ten identiškai būtent ir tokio naujo, ten gali gauti net brangiau keli šimtus eurų. Jam nesvarbu, čia yra principas. Okay. Ir lietuviai yra principingi žmonės, kas yra šiaip žavu. Gražu. Marius klausytas, Laurinai, kokios klaidos nebekartotom verslo pradžioje? Ir ypač augimo stadijoje, jeigu būtų galimybė atsukti visą savo laiką atgal? Keletas, galbūt nebūtume taip turėję tiek daug skirtingų demo automobilių vienas. Vienu metu savo susipirkus parodyti, pana? Ne, kuo daugiau, kad klientas galėtų vienoje vietoje išbandyti kuo daugiau, mums tai atrodė, kad tai bus labai patogu klientui ir labai klientai to naudosis. Realiai bandydavo 2-3, daugiau nereikėdavo. Tai čia ir galbūt nereikėjo paskubėti su tiek daug žmonių samdymo. Nes vienu metu, nu, bet čia visų įmonių yra klaida, kitų labai greit augi, tu tiesiog samdai žmonės. Galvoji, kad dar greičiau. Dar, ir paskui kažkurio metu vis tiek tu atsimaši optimizavimą ir supranti, kad va, čia suklydai. Bet šitų klaidų neįmanoma išvengti. Tai man vėl, žinai, gal bičios viršų viską davė labai gerą draugų ratą, žinai, ir jie visi verslininkai, ten unikornai. Ir man jau atrodė, tai kai tokie žmonės nori man patart, tai aš jau tikrai nesuklysiu. Važiuojam. Klausyk, trys sėkmingo verslo taisyklės, kurių tu laikaisi iki šiol? Duoto žodžio laikymasis man, punktualumas šitas ir užsispyrimas. Nu, man, nežinau, ar čia taisyklė, čia gal toks, mat, ką užsispyrimas yra, kur tu tiesiog turėjai per negaliu. Mm-hmm. Visko būna, žinai, nėra buvę, kur čia gal užpernai, tikrai pavargau, aš 3 mėnesiams įsijungiau. Nu, nebegalėjau viskas. Sėdėjai namuose, skaitai knygą? Jo, literally. Game no kompu. The best. Skaičiau knygą. Mano čia nuo sausio pirmos planas yra. Ir niekad nepadarai. Bet dabar aš savo tokią gimtadienį dovaną sugalvojau. Aš turiu per gimtadienį tradiciją. Gimtadienį dieną aš literaliai nedarau nieko. Nieko. Aš darau nebent tai, kas man yra fai. Nejudu, tu žinai. Ne, nu einu mirštų. Žulau.
Ir liepiu, kad man maistas per venas. Aš realiai nedarau jokio darbinio dalyko. Aš darau tik tai, kas man malonu ir kas man faina. Ir priiminėjau sveikinimus ir būna labai patenkintas, nes čia mano diena. Tai vat, vieną dieną per metus aš suleidžiu, prasme, visiškai ignoruoti bet kokį darbinį klausimą. Sveiki atvykę, čia Gintaro baldai, didžiausias baldų tinklas, veikiantis Lietuvoje jau 21 metus. Gintaro baldai turi gražius didžiulius salonus kiekviename didmestyje. Tad užeikit, apsilankykit, pabendraukit su nuostabiais konsultantais ir išsirinkite iš daugybės baldų, kurie jau rytoj gali atsidurti jūsų namuose. Didžiausia minkštų baldų ekspozicija. Įvairūs dizainai ir modeliai nuolat atnaujinami pagal naujausias pasaulinės tendencijas. Modernus audiniai, virtuvės baldai ir nauja ortopedinių čiužinių kolekcija. Visa tai ir dar daugiau laukia jūsų 11 miestų arba gintarobaldai.lt internete. Gintarobaldai.lt. Naudokite kodą nepatogus 10 ir gaukite 10% nuolaidą visiems baldams, kuriems netaikoma akcijinė kaina. O dabar kviečiu toliau stebėti nepatogius klausimus ant patogių Gintaro baldų. Jurgis klausė tavęs. Laurinai, kokios asmeninės savybės reikalingos sėkmingam verslui? Kaip tu ir vardinė, ne? Aš gal žodį sėkmingam verslui tiesiog pakeičiau. Eik, daryk, greičiausiai padarysi, jeigu dirbsi. Nu, nėra to. Viskas yra padaroma padarymo būdu. Taip, bet, žinai, sėkmės faktorius jo, yra toks labai neapibrėžtas, žinai. Klausyk, visi vat pasakoja sėkmės formulė, žinai, ir aš būna matau laidas, ten sėkmės formulė, žiūrėk, aš esu išvedęs sėkmės formulę, pasakyk tu man sutiks ar ne. Kad sėkmė susireda iš 9 nesėkmių. Ta prasme, tu turi daug kartų suklysti, padaryti nesėkmingą sprendimą, tau turi nepavykti, kad tu atrastum tą sėkmę. Pavadinkim taip, jeigu tu miške dabar bandai surasti šeimą, ar ne? Ei, čia neradai, čia nesigavo, taip, čia nepraeisi čia pelkį ir panašiai, kol tu galiausiai išeini. Tai vėlgi ieškojimo ir darbo metu taip. Aš... sutrumpinus tą apibrėžimą. Ekspertas yra žmogus padaręs visas įmanomas klaidas. Wow. Tai iš esmės taip, per klaidas, nes tipo, tos klaidos tau leidžia ateity neklysti, dėl to tu priemi greičiau sprendimą, tu iš jų pasimokai, tu gali numatyti įvykius. Ir taip, jo, analitinis mąstymas yra, tu žinai, darymo kaip... būdas yra pats sėkmingiausias. Va, toks yra sėkmingas būdas, eit ir daryt. Dėl to, nuo sausio pirmos, hasta la vista. Būtinai reikia dėti datą. Būtinai. Nuo sausio pirmos, nuo vasaros, summer body. Nuo pirmadienio. Nuo pirmadienio. Klausyk, Dominikas Kurulisk sako, miestas kalba, kad Deals on Wheels jau seniai nebe Laurynom ir jis dabar ne vadas, o reklaminis veidas. O dar namą pardavinėja, tai gal jau visai blogai su tais pinigais? Nu tai ką, turbūt reikia pasakyti žmonėms tiesą, siaubingas dalykas. Jo, mes su mano partneriu, mes persidalinam dalim, tai man Dievo žmogus priklauso 20%, mano nei pareigos, nei darbas, nei atsakomybės nepasikyti. 70%? 20, dabar man yra 20, dabar yra mano 20. O buvo? Buvo PM1, aš atidavau TRAM1. Už kiek atidavai? Nesakysiu, nu. Eikite į registrų centrą. Čia yra registruota? Man atrodo, yra. Nu. Taigi visi sandoriai registruojami. Nu gerai, nežinau, ar buvo daugiau negu milijonas? Ne, nu, tai mažiau. Mažiau negu milijonas. Ne, nėra skandalo. Bet daugiau negu pusė? In total, nes kadangi dar buvo pardavimų prieš to, tai taip daugiau. Mm-hmm. Tai kai gimė dukrytė, man pasidarė insecurity, nesaugumo jausmas, kad jeigu man kas nors atsitiks, mes turim brangę būsto paskovą, mes turim mašiną, žinai, nu, tipo, ką darys mano žmona, jeigu man kas nors atsitiks. Mm-hmm. Aš norėjau apsidraust, bet tuo metinė mano sveikata neleido. Nu, aš ten labai ir nekovojau, žinai. Tu praėjai sveikatos patikrinimą? Jo, ir sako, ne, dėl širdies, tipo, mm-hmm. ir aš, ai, fuck it, gerai, žinai. Tada aš tėjau pas partinę, sakau, žiūrėk, aš galvoju ieškoti šono, kas galėtų nupirkti dalį mano akcijų, mm-hmm. nes, tipo, aš noriu padaryti taip ir taip, aš suprantu, kad finansiškai tai yra labai labai kvailas sprendimas. Ten, žinai, dengtis paskolas iš turimų pinigų, bet sakau, man mano psichologinė ramybė yra biškis svarbesnė, žinai, o aš dar jaunas pinigų uždirbsiu, žinai. Sako, okay, žinai, aš jau preliminariai radau pirkėjus, tada mano partneris psichologas sako, žinai, ką, aš pasiimsiu. Nu, tai va, jis pasiėmė, mes turim dievą, kad aš turiu galimybę atsipirkti, tai dabar tiesiog daug sunkiai dirbsiu, kad jie čia atsipirkti, bet nepasikeitė nei mano atsakomybės, nei darbas, nei dietos valandos, nei požiūrės. Nei... Tik pinigų padaugėjo. Tai irgi nelabai aš jau matau, nes nu, jie nukeliavo ten, kur mes gyvenam. Ten, kur reikia. Jo, o kodėl tu namą pardoni? Aš įsivaizdavau, kad
Man atrodo, mes visi gyvenime ėjom per tą, kur tu taip nori fancy namų, fancy mašinų, visi prieš šitą jam. Ane? visi turi šitą sėkimybę, nes mes visi žmonės, mes visi norim to, kas geriausia ir mums atrodo, kad čia yra kažkoks laimės simbolis ar dar kažkas tai. Tai žinai, didelis namas faina, labai faina. Dabar prasme, gamtoje labai smagu, bet nieks tau nesavo, kiek aplink jį reikės dirbti. O aš esu ant betono užaugęs baltarankis vaikas, kuris nemoka tų namų darbų daryti. Tai tiesiog man atsibodo kiekvieną savaitgalį dirbti. Taip, nes vergaut namai? 5 dienas darbė, tada, nu, žinai... Tai kažkaip silpnai uždirbi, jeigu niekas tau nepadeda aplink namą? Blemba, iš pradžio aš tarydavau šitą, bet paskui mane darbą užknisdavo ieškot, kas man tai darys. Ir taip, aš greičiau nueisiu. Ir aišku, aš nepadarau taip gerai, kaip reiktų. Tai, žinai. Ir tada mane erzina, tada aš vis tiek ieškau, kas atvažiuos. Tai gerai, tu parduosi namą, ką pirksim? Daug mažesnį namą. Daug didesnį miškį. Su daug mažesnių sklypų, kad būtų... Tai už kiek pardavinėjai namą? Viešai yra 475. Skambina žmonės, klausia? Yra kažkas tai. Nežiūrėjau. Greit parduosi, kaip manai? Ne, nes jis yra pakankamai brangus, tai manau, per pusę metų gal metus. Tautrimas klausimą. Papasakau, prašau apie savo komedijos užgimimą. Kas čia per sugalvojimas? Tu savo stand-upą turi kažkaip? Kažkada labai labai seniai, tada, kada atsirado humoro klubas. Jo. Aš dirbau renginių agentūrą ir mes norėjom daryti humoro klubą, bet jis atsidūrė savaime pats. Nu, jo. Jis atsitiko, aš tai. Ir tada mano tuometinis vadovas sako, tai gal mes pabandom padaryti kažką panašaus blemą, bet dabar čia toj šūdinoj šalyje vyksta, dabartinis kontekstas labai blogas, nes Rusinė būdavo comedy club, ir kažkas tokio kažkaip taip pasirinės. Ir yra dar iki šiol, man atrodo. Aš, kaip ten, žinok, yra, aš kuo mažiau noriu minėti tą šalį, nes mano jos agresija viduje kyla. yra, žinok, man atrodo, nu... Tai žodžiu, mes norėjom padaryti kažką panašaus. Jo. Mes idėją pardėjom Lietuvos įdą televizijai, jinai pagyvavo pusę metų, jinai nebuvo gera, mes negerai ją išdirbom. Ten beveik nieko nebuvo gerai, išskyrus žmonės, kurie visą tai darė ir žiauriai stengėsi ir kuriems iš tikrųjų nebuvo įsekęs. Tai va čia toks, žinai, pabandymas buvo. O tai tu pats stand-upinai irgi? Jo. Ne? Jo. Ir kaip tau šitas amatas? Man jis labai patinka. Bet sunkumas, va, bet kurio šaumeno ir tavo darbo, žinai, tu ne visada esi nuotaikoje ant sceną, žinai. Ir turbūt niekada aš nesu nuotaikoje. tai iškerk iš ryto. Ar darau? Ai, nu, tai vaikai atnešu bonkę. Ai, tu meilė. Tėveli, nuotaikai. Ačiū, dukrė. Žinai, ir va ta dalis yra, kad tu nenori, o reikia. Ir blamba, tuo metu, tai nežinau, ar dabar gal norėčiau kažkur savo pabandyti, mane šiaip visą tai traukia man linksmą. Bet tuo metu aš net nemokėjau su savim susidylinti, kad tipo, čia yra darbas ir tipo, tu turi tai daryti patinka tau ar ne. Tai tas atrodo žiauriai sudėtingai yra, kur tipo, nu, nenoriu šia dabar reiktų pokštų pasako, žinai. Ne pokštų nuotaiką man šiandien, žinai, o reikia. Tai šiaip žiauriai sudėtingas darbas, bet experience tai fainas. The Shape klausia, kada įvyko lūžis ir supratai, kad jau atėjo laikas pereiti iš vidaus degimo variklių rinkos į elektromobilių rinką. Ar tai nutiko, nes pamatėjai gan laisvą rinką ir augantį elektromobilių poreikį? Jo, čia niekada reikia būti sąžininkų prie save, niekada nebuvo čia su vėliava išsaugokim gamtą. Čia nebuvo šitas. Pamačiau galimybę gauti tų tas automobilių. O kiek tu iš visų jūsų pardavęs? Kas šiaip rekordas yra? Jis oficialus kažkur? Ne, tu prasme, tiesiog mes vienintelį vežam tokius kiekius. Tai čia tik tai kiek tai Tesla esi tu pardavęs? Iš viso, blema, tai kada mes čia pradėjom, kai jis duom pirmais turbūt. Tai pirmi metai ten daug, pem, 200. Pem Tesla per metus? Tai jau, čia pirmi metai, tai ten buvo labai nedaug. Pem, paskui 200, dabar 400 ir 400, nu apie 1000, maybe, kažkas tokio. Krūvė jo 1000 dažnai. Atrodo daug, mes per metus 1000 šiaip mašinų parduodam, tai jis nėra toks nu, kosminis skaičius, bet pamatėm tą galimybę, nes niekas to nedarė. Ir, nu, paėjo. Prasme, bet čia nebuvo taip, kad va, dabar mes, žinai, saugosim Lietuvos CO2. Ne tame buvo mintis, tiesiog pamatėm galimybę. Pinigų norėjau susidirbti. Jo, tai čia normalu, žinai, bet kurio verso endgame'as yra uždirb pinigų, žinai. Ir pamatėm galimybę, pabandėm, žinai, pamatėm, kad tų elektromobilių čia Lietuvoje nieks nemėgsta. Net tie ženklai, kurie jos turėtų pardavinėti, sakė, kad čia ateitis jais patys netiki.
Mums ta Tesla visai pasirodė reasonable, nu, tarsime, kad tai yra visai padarus automobilis. Pradėjom čekintis kitus elektromobilius, pradėjom juos lyginti, pradėjom ir juos vežti, nes Europoje jau galėdavo gauti geresnę kainą negu Lietuva, nes Lietuvoje niekas šiandien buvo suinteresuotas, nei jų kainodara, nes niekas jų nepirko. Ir va taip turbūt mes susitirbom tą vardą kaip tokių vat, elektromobilių ekspertai irgi. O klausyk, važinėja daug žinomų žmonių, nes dabar buvo išėjęs video, apie žinomų žmonių būstus, ten kur gyvena, kaip ten ir katralėlė. Kokius automobilius vairuoja pas mus žinomi žmonės Lietuvoje? Perka gerus, ar taupo, kad mažai kuo mažiau rytų ir važiuot, kuo toliau galėtum, tipo, ką renkasi? Šiaip aš ne vieno vardą ir pavadės nesakysiu. Nesakyk. Tai, visi... Bet visiems kašiorumis į mašinas pardavęs, yra tiesos? Daug krepšininkų yra mūsų klientų. Okay. Visiems negaliu sakyti, kad daug... Vairuoja? Gerai, krepšininkai yra sportininkai, ne? Tai visų pirma, jie turi labai didelį ego ir pinigų, aikštelį ir ambicijų. Uh-huh. Ir jam matuotis yra jų darbas kiekvieną dieną, eiti ir daužytis aikštelį yra jų darbas. Kiekvieną uh-huh. dieną būti geresnis, tu turi būti geresnis už savo tiesioginį oponentą, kitą uh-huh. kūrą, su kuriuo tu upiesi, ten tu kovoji kamuolį, pelnai taškus, taip toliau. Tas dalykas jiem gyvenime irgi persiduoda visuose srityse, nori tu ar nenori. Uh-huh. Tai natūralus dalykas labai. Tai paprastai. Didžioji dalis krepšininkų renkasi labai galingus sportiškus automobilius, tik tai dydis jau būna patogesnis jiem. Mm-hmm. Tai nebus ten, žinai. Tai kažkai galingi džipai, tipo kažkai. Jo, tai nebus dviejų durų kaprikai, žinai, mm-hmm. didžioji dalis jų netelpa. Angalinės sėdynės. Ir yra kita krepšininkų dalis, kur yra mega sensible. Nu, ta prasme, jie visiškai pragmatiškai tai žiūri. Ir jau autoparkas yra visiškai kutringas, kuklus. Ką duoda, žodžiu, kubos ne kubos? Duoda, jeigu kubo nedavė, tai jis nusipirks automobilį, kuris literaliai atitiks jo tos dienos poreikius ir jis nebus ten perdėtai galingas, perdėtai didelis, ar kažkoks. Mm-hmm. Tai nuo asmenybės irgi pritaklauso. Kas turi, gerai, kas gal nesakys, kas turi brangiausią automobilį iš sportininkų Lietuvoje? Visi kalba, kad Valančiūnas. Turi kas nors brangesnį už jį? Jo. Turi? Jo. Rinktinės narys? Ne, kitos sporto atstovas. Kitos sporto atstovas? Ne kašės? Kokio sporto? Nes labai... Iškart susiaurės, ne? Jo, labai. Prasme, gerai, plaukikas? Ne. Tarsime, jeigu aš pasakysiu, tai bus mažiau negu 10 opcijų. Tai aš geriau net nesakysiu. Gerai, koks automobilis tai yra? Sportinis. Sportinis? Taip. Tai yra sportinis išskirtinis? Taip, kaip Ferrario? Taip. Kažkokį brangų Ferrario, ne? Okay. Taip. Kolekcinį. Kolekcinį? Taip. Tai jis realiai jo vertė auga stovint, tai. Supratau. Tai jis tiesiog. O kuris pasistatys? Kambarį namuose? Nes yra tokių frikų, ar ne? Yra Lietuvoj, kas turi literaliai salionę mašiną. Jo. Nu, nes jėga žiauriai, iš tikrųjų. Aš esu matęs būtą, kuris turi, ne būtą kotedžą, kuris turi konvejerį automobilių. Viduj, taip, žinai. Lietuvoje šitą nemačiau, jo. Bet pasaulyje tikrai yra wow, tai, gražų. Tu sėdi būtų. Ir konvejeris taip sukas tiesiog tai, tavo superkarą. Esu matęs pas irgi YouTube, žinai, pas bičio namė yra grindis, stiklinės apajos. Garažas yra didžiulis garažas, negu šiam superkarų, žinai, nice. Stovi ir tu eini, Lambai, Ferrari, kas tik nori. Gerai, va dabar aš turiu svajonę. Pagaliau, aš vėl turiu svajonę. Tai gerai, tu dirb, mes atvešim. tu pakalink. Matink. Klausyk, o žvaigždės, ką vairuoja Lietuvos, esi kažkam žinomų žmonių pardavęs kažkokį brangų automobilį? Taip. Kiek tas feras tiesa kainavo? Gerai. Gerai. Bet jo, esu... Bet labai depends, žinai, kai kurie turi vaikyštą svajonį, tai yra seniai kolekciniai daiktai, žinai. Jie nebūtinai brangus, jie tiesiog seniai ir kolekciniai, bet jie nebūtinai brangus. Kiti yra labai pragmatiški. O kas tai seniai ir brangus? Įdomiausias, pavyzdžiui, man būtų įdomu Dodge Viper. Žinai, yra keletas... Man vaikystas va, turbo, kramtomas gumos. Yra keletas Ford Mustangų Lietuvoje, kurios mes atvežėm, tas toliau norinius, iš tos kartos. Ne tos, Duonis kur dabar, seconds, tipo. Jo, vat, iš tos kartos, žinai. Kas čia dar įdomesnio palauk. Ir Alfa Romeo Spideris 85 metų. Nu, jis nėra brangus, jis tiesiog, nu. Kažkam. Kažkam tai yra brangu. Su kokia tik nori priežastim, žinai. Okay. Nu, Public Secret, žinai, Andrius kažkada turėjo raudono lotusą. Labai, jis nėra brangus daiktas, tiesiog yra labai retas ir įdomus. Viduriamžius krizės šitas. Raudonas kabrioletas. Ei, aš ne. Vyru, raudonas kabrioletas yra viduriamžius krizė. Aš tau tą priminsiu. Gerai, aš lauksiu. Ateis dieną. O juodas kabrioletas, ką reiškia? Tas pats. Visiškai tas pats. Sakau, žmonai.
Gerai. Tai yra, bet man labai, šiaip aplamai, bet koks Lietuvoje žinomas žmogus, aš nežinau, ar mes auklėti kitaip, ar mūsų šalyje vertybės kažkaip kitaip šeimose skiepėsi. Nu, kiek mes turim, ar tai krepšininkas, ar tai ten laidų vedėjas, whatever, dainininkas, kas tik nori, nu, žiauriai paskaičiuoja savo pirkinius ir savo elgesį, perkant tokį brangų daiktą. Ką tai reiškia? Nu, tai tarkim, tu žinai, gali nuvažiuoti į Latviją arba į Lenkiją, į superkaro saloną ir nusipirkti mašiną labai brangiai. Pavyzdžiui, pavyzdys, ar ne? Nes Lietuvoje tiesiog nėra. Arba tu gali ten eiti ar pas mus, ar pas dar kažką, tai ir bandyti, žinai, kad tau išieškotų Europoje kažkur ten, žinai, pusės metų, ten su maža rida, kad tai būtų gudveliai formaniai, skaičiuotų nusidėvė. Ir jie tai daro. Kodėl labiau tai apsimoka? Nes tu tiesiog elementai taupai savo pinigų, žinai, jeigu tu perki superkarą, kuris nėra limited edition, jis ten nėra kolekcinis ar dar kažkas tai, tai jo išvažiavimas į saloną yra tas anekdotas, kur žmonės pasakoja minus 2%, žinai. Su paprastom mašinom tai negalioja, žinai, nes tai išsibalansuoja per kelis mėnesius. Bet su superkarais, tai, kurie nėra reti arba kolekciniai, tai būtent taip ir yra, žinai. Naujas Lamborghini Urusas kainuoja ten Let It Be 207 tūkstančių plus PVM. Tu jau naudotą gali nupirkti už 200-200 tram. Tai, nu, tai yra didžiulis skirtumas, turint omenyje, kažkas jau naudosi pusę metų. Tai didžiuliai pinigai, žinai. Ja, tai aš ne konkrečiai gal Lambo pavyzdį, bet apamai, kad bet kokio automobilių tu gali įsiskaičiuoti tokį dalyką. Ir didžioji dalis žmonių pasiskaičiuoja. Ir man tas labai stebina, nežinai, nu, mes labai daug turim Amerikos turinio, kur ten show-offas yra nu, kultūrinis reiškinys, tai yra kultūros dalis. Ir mūsų, žinai, žmonės taip nesielgia, žinai. Tas yra labai labai faina. Šofo tai buvo daugiau nedaro? Jo, nedaro to šofo. O klausyk, visi klientai faini, ar būna kažkokių tai, kaip čia taip gražiai išsireiškus, nesmagių? Teko to susidurti? Aš per karjerą, kad tip, jau sakyčiau viskas, čia yra enough is enough, du. Kas tokie čia buvo? Vienas buvo dabartinė Lietuvos senos pažyba FC Baseball. Ne? Jo, tai mes jam atsisakėm parduoti mašiną. Kodėl? Buvo ir mūsų biškį fuck-upas, mes truputėlį vėlavom su deadline'ais, bet jis labai negražiai elgėsi su mano, labai negražiai bendravo su mano komandos nariais. Kas sakė? Man čia yra, necituojam, buvo labai nepagarbus elgėsi su mano komanda, man čia yra red line'as ir ne. O kitas bičas, čia kuriozinė situacija, jisai labai šlykščiai irgi bendravo, bet literaliai jau šlykščiai, tai jau eina visi kismažodžiai, taip toliau, su mano komandos nariais, mano komanda ten sako. Čia dainininkas žinomas? Ne, visiškai nežinomas žmogus, bet mes leisim iki žinomos dalies, kas yra labai jokinga. Ir aš jam paskambinau, žinai, sakau, žiūrėk, bičias, nu, negalima taip elgtis, mes tau mašinas neparduosim. Jam toks šokas, tipo, aš moku pinigus ir tu man neduosi daiktą. Ne, sakau, aš tau gražinsiu pinigus, aš tau sumokėsiu ten, nežinau, palūkanas, whatever, kad tie pinigai buvo pas mane, bet mes tau mašinas neparduosim, eik nusipirkti mašiną kur nors kitų. Ir tada jis man pradėjo grasinti Algiu Greitai ir Benediktu Vanagu, kad jis jiems paskambins ir jie parašys apie mane baugus ten tekstus Facebook'e ir čia dabar man bus šakės. Aš paskambinau jiem abiem, pasiklausiau, ar jie šitą pilietį žino, jie žino, visi pasijuokėm ir tas čia baigėsi. Mes piliečių pinigų gražinom, nežinau, kaip piliečių. FC Baseball'as neparašė apie to dainos? Visų dėls šūdas. Dabar va šitą pasakiau, tai pareis toj. A ne? Aš manau, kad jisai... Bet mus buvo intervė gerėtis, atrodo berniukas. Jis man irgi toks atrodo, pasirodė iš pirmo karto, bet paskui iš dandravimo jis yra manęs gerai paklikė, tai... Prasme, ką padaro? Paklikė. Telefonu, nu, pareikė. Pareikė? Pareikė, žinai, aš toks, nu, įdomiai. O ką jis norėjo nusipirkti? Irgi nothing special, paprastas automobilis, everyday iš taška A, taška B, be jokio įsidirbinėjimo, šita dalis tai visiškai tvarkoja. Bet pats elgesys buvo labai keista, žinai. Kažkaip pateisinčiau, jeigu tu ten būtum kažkoks ten mega superstaras ir tau ten pakrykė nervai nuo spaudimo, nuo žmonių persiekėjimo, ten visas, it's fine, bet, nu, dude, come on, tu čia praėjo karjerą, tu čia dabar su žmonėm taip ilgės, nu, ne. Negalima. Tu negali reakti nuo mano komandos. Negali. Okay. Ta prasme, nu ne, čia yra red line'as. Negali. Ta prasme, kad mes tarpusavį ten išsintinėjom, žinai, kartu dirbdami. It's fine, žinai, mes mokam atsiprašyti. Bet mano darbuotojai yra labai nepatogiam stacijai, žinai. Jie vis dėlto yra darbe ir jie nežino, ar jie gali atsikirti. Yra labai nelygios jėgos, nes tu esi klientas. Ir, nu, ir dėl to tai yra red line'as. Bet čia, žinai, čia net ne šitas keisas, kad mano darbuotojai. Aš niekada nesuprasiu žmonių, kurie reikiam padavėjų. Aš niekada nesuprasiu žmonių, kurie ten šūkojo parduotuviai. Prasme, aš apamai to, tokios galios pozicijos demonstravimo nelabai suprantu. Prieš už save silpnesnį. Man patinka pasidaužyti už mane stipresniais,
ten, pavyzdžiui, nežinau, konkurentus su salonu, kuris turi daugiau pinigų, daugiau įtakos. Man su jais pasiginčyti yra smagiau viešo erdvėje pasimušti ten, žinai, komentarais, tada kažko tai. O tu mėgėjas šitą? Jo, aš mėgėjas, aš teisybės ieškotojas, tai aš dėl to vis da prieštraukiu. Aš visą laiką nustebu, kai paskaitau, kai buvau, iš kur jis dar laiko turi? Tai žinai, taip, va, to, kur neturi. Gal tą paskui namą reikia pardavinėti, nes susitvarkai kiemo. Nu, nes nėra, kad aš reikia atrašinėti, lot, žinai, viską. Klausyk, Danielius klausia, ar elektromobiliai yra ateitis, ar jų era visgi baigsis? Nes yra kažkoks nuopolis dabar automobilio, ne? Aš dabar, elektromobilio, atsiprašau. Aš elektromobilio tą nuopolį lyginu su internetu, žinai. Kažkada išėjo internetas, atsirado ir buvo toks visas pasaulis. Wow, čia pasikeis pasaulis. Tarkimės dings. Tai visi buvo pakę nuo interneto, kokias jis neribotas galimybės turi, tada interneto burbuo sprogo. Ir vis tokio, wow, nu gau, čia žinai, ne taip ir svarbu, žinai. Nereik mums to interneto. Mes be, ko tu websitus kuri? Nereik mums websitų, geltonų puslapių knygą veikia 20 metų, veiks toliau. Buvo tas, kad visi, ai, ne taip jau didelis šedyvas. Bet praėjo dar keli metai ir nu, dabar jau praėjo daug, kiek čia, 20 metų bus viršų, mes net nesidom sergavimą internetą. Tai elektromobiliai irgi buvo didžiulis, iš pradžių niekam nereikėjo, ta buvo hypas, dabar ir vėl yra toksai, sakykime, kažkoks atšokimas. Ir manau, eventually vėl pramuš, nes vis dėl to, žinai, aš, tu, mes visi galim piktintis, kiek norim, bet gamintojai vis tiek spaudžia vieną elektromobilį po kitą, kuria vieną naują kėbulą po kito, ta prasme... Gerina batarkę, savybės ir panašiai. Ta prasme, ne? Patys didžiausi, ten, žinai, klasikai kaip Mercedes'as ir BMW, jie stil daro, žinai, naujus šituos modelius, kurie jie diktuoja madas ir liaudiškai negražiai skamba, bet, žinai, ateis diena, kaip mes tiesiog susitaikysim, kad taip yra. Ar tai visada bus, žinai, kažkada, kai žmonės šado vidaus degimo variklį, sakė, kad čia viskas, čia yra aukščiausia, kad žmogus gali sukurti. Žinai, dabar tai po truputį perima elektrą, galbūt po kažkiek tai metų, aš nežinau, kiek, ateis kažkas, na, ar tas pats vandenilis, grįž pedalai. Ar vandenilis, ar grįž pedalai, lankai ir strėlės, klausyk, arba dar kažkas krūtų. Mano draugas geras, Martynas klausė tavęs, pasidalink, kokį brendą vairuoji pats, linkėjimai to Martynai. Šiandien dienai dabar vairuoju Volkswagen. Kokį? Ar to jis ir klausė? Arteona. Aišku, dėl to klausės ten dirba. Bet čia yra labai logiškas paaiškinimas. Elektromobilis tiesiog neturi universalo. Aš norėjau ne suvą ir kad tilptų šmutkės, kurių reikia, kai važiuosi dukrytę. Ok. Nu tai čia tiesiog, čia buvo pragmatika. Tėviškas toks. Taip, čia buvo pragmatinis. Andrius Janušauskas klausė, jeigu turėtum galę, ką Lietuvos žmonėms uždraustum ir kaleistum? Uždraušiau pavydėti. Uždraušiau pavydėti. Ir nežinau, ar čia tinka žodis leisti. Čia norėčiau, žinai, pasakyti, kad labai norėčiau jiems parodyti, ką jie turi. Šiuo yra daug žmonių nežino, kiek daug jie turi. Leisčiau džiaugtis. Džiaugtis. Arba kaip tinksiu vieną. Bet jo, labai norėčiau, kad žmonės manė, kiek daug jie turi. Žinai, tas vaikščiamas, kuris čia propaguoja svorio metimui, jis man labai patvarkyti su galva, žinai. Ir lygintis su kitais yra, nu, human being savybė. Visi mes lyginamės, ta prasme, kažkiek tai. Kas ten pinigais, kas kelionėm, kas namais, kas ko tik nori, tu lyginki, žinai. Ir tu niekada neturėsi gana. Ir vienas iš momentų, va čia man vaikštant miške, žinai, čia eilinį kartą, ai, čia gal tą reikėtų dar padaryti, čia dar tą reikėtų pasiekti, aš vat norėčiau kaip jis. Ir aš pats, atsimant savo mintis, taip sustabdžiau, sakau, žinai, o tipo, jeigu prieš 5 metus pas tave būtų atėjęs, bičias sakė, žiūrėk, turėsi fantastinę žmoną, nustabę dukrą, žinai, sveikus giminaičius, gražų namą, gražioj vietoj, gerą mylimą darbą, nuosavą verslą. Aš būčiau krauju belė kur pasirašęs. Tai, tipo, tai ko aš ten inčiau? Tai, vat, norėčiau labai daugelį žmonių Lietuvoje projo, kiek daug jie turi, nes man toks jausmas, kad labai daug žmonių nežino. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Judam. O Jėzus Marija, čia su muzika kažkokia, su garsais. Nu gerai, čia aš ilgai nežaisiu, manau kažkas šiandien spenelių dedas. Vat kodėl pakabint, tipo, va taip ir kabaliot turi tada? Gerai, tai čia, manau, yra spenelių stimuliatoris bus. Ir aš buvau teisus. Čia yra spenelių pompa. Tokį ir daugiau rasite fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos LT. Dainius klausė tavęs, trys dalykai, kurių apie tave nežino, bet turėtų žinoti tavo žmona. Draugas skirybų advokatas klausė. Žinok, nebėra, keurai mane mato, mes man realiai keurai.
aš nuo jos nieko, tarp kitko, aš nuo širdį pardavėjęs. Aš negaliu net pablefinti su ją, jinai man iškart pagauna. Tai... Išryšus tavo. Tai jo, jinai visiškai keurai. Poker face. Poker face, panic face, ką tik nori, viską, tarsi keurai. Kur buvai? Niekur. Vėl gėri. Matau, kad buvai. Šurbatai? Žinai, jo, man tai greitesnėjais atsakinėti stendus. Nežinai, nu, žinai, tu pats veria, žinai, nu, yra, kad tu matai kitą žmogų ir tu, tarsime, tai ką aš ten pasakau. Tu užuodi, kaip šuo užuodžia, kada šeimininkas yra piktas arba liūdnas, ja. Ir tu užuodi, kada... Kažkas yra, žinai, ir kitas momentas, žinai, yra tas, kad nuo tau svarbių mylimų žmonių yra daug sunkiau po poker face'im, žinai. Kita yra darbas, dar kažkas, tai žinai, tai tu, nu, vis tiek kažkaip gali išduoti stipresnį savo charakterį, tai vis dar kažką, tai su mylimai žmonėm nesigauna. Jo. Ten visas tos galios pozicijos, viskas buvo, stelžia. Gerai, tai tada einam prie karštosios dalies. Aš šiaip galvojau, kad tu šitą mano konkurentam dovanosi, žinai, kad galėtų mane atpikti paskui. Žinai, gal tu jam padovanok. Jeigu jam nepatinka, tai jau užsitysi, žinai. Tai... Pirmiausia, tai norėsiu tau pristatyti kortas, jeigu darbe neturėsi vėl ką veikti arba norėsi parašyti kažkokį tai keistą dalyką, tai išsitrauk kortas, pasimokyk magiškų triukų ir pažiūrėk įvairiausių pozų. Labai gerai. Gerai? Šitą gebinį. Tai eina kortos, tada su žmona, kad dar labiau suartėtumėt, nepatogus klausimai turi savo žaidimą su Fantazijom LT kartu, nenustokit žaisti. O šitas labai nice yra. Šitas nice, tai yra fizinės užduotis, prašau, išsitrauk vieną, paskaityk, paklausiu, ar esi tokio daręs dalyką. Kurį nors vakarą susitikime bare ir apsimeskime, jog vienas kito nepažįstame. Tu turėsi suvilioti mane ir nusivežti į viešbutį vienas nakties nuotykį. Bravo, žinai, kas mane parina, nes ekstravertas manie gali tiesiog su kažkuo užsikalbėti ir aš tipo tiesiog panaitautinsiu. Ir žmona. Bet aš tipo toliau važiuosiu, kad mes nepažįstame. Laurinas, palau! Ir labai gali būti, žinai, labai gali būti. Tai šitas yra skėrė. Aš gadinai vėl. Gerai, na kągi, ir klausimėlis. O dar, žinai, roleplayinat su žmona? Dar ne. Dar nereikia. Kokia tavo nuomonė yra idėlis santuokai? Tai aš turiu tokį. It's fine. Gerai, kas, kokios jos sudėdamosios yra? Man atrodo, kad bent jau mum veikia. Tai mutual respectas turbūt. A, jo. Ne, pas mus ne, žinok, aš taip nerespektinu. Nu, bet čia, mane žemino namie, dėl to mes sutariam. Ei, bet aš esu matęs, nu, tipo, žmonių, kurie, nu, at, kažkaip yra norma, žinai, grįžti namo, bam, ir, tipo, mes čia taip puikiai gyvenam. Jo, pas mus taip yra. Brangioji dėl ribojų, ką sakė? Šaltuvo nematėjai! Ai, tai tu pastoji p***i gauni. Jo, jo, aš šitas. Jie, va, taip ir atrodo, žinai, iš tų, kur lupa. Lupa. Matėjus bickė. Bičkiuką. Tai čia, kad mutual respectas yra pagrindinės dalykas ir suvokimas, žinai, kad, nu, jūs, mama, biškiai esat skirtingi ir turit viens kitą toleruoti. Tai mums atrodo, kad šitie buvo dalykai kaip ir... Toleruoti, gerai. Jo, nes, nu, sorry, nu, kita pusė niekada nebus idealiai, kokios tu nori. Niekada. Ir tu tiesiog toleruoji ir jinai toleruoja tavo nesąmonės tu jos. Pritariu. Ir dar idealiu atveju vienas iš kito pažvengiant dėl to. Ir tada viskas galvas. Pažveng. Svarbus momentas. Ar turi sekso žaisliukų namė? Turi. Kokiu turi? Kažkokį žiedą, tada... Žodžiu, penis yra. Matės. Yra. Penis matės tavo, jeigu tai matės tavo peniukas šibeita, tai aš tau dar Satisfyerį norėčiau padovanoti. Nebijok, gali ne vienas įnaudoti. Labai Fantazijos gerai. LT ir mūsų laida tau dovanoja. Dažnai grįžti, žinok, už mano jos kai serio savo prisipirka, žinai. Vėl tu pats savo fainas. Tavarsi, o tu esi padaręs taip, kad tu tiesiog vėl savo prisipirkai? Ne, nu, žinai, grįžti kartais kažką nusipirkęs. Nu, čia, vat, dėl ko aš nustojau pirkti drabužius. Aha. Nes aš praeitis metais mėgdavau prisipirkti šūdo, kurio nereikia niekam, žinai. Okay. Ir gaučiau komentarą, žinai, vėl savo prisipirkai nesąmonį. Na, nieks. Čia iš šito būtų. Svarbu, ne, kaip čia, svarbu, kad jinai žinotų. Ir ne, kai numirsi, neparduotų už tiek, kiek sakai, kad pirkai. Šis yra, kur svarbus momentas yra. Čia, aš neturiu šitą, žinok. Neturi? Ne, aš žinok, iškart prisimenu. Mažyti maldauju, niekada nepardavinėk mano dviručių, už kiek sakiau, kad pirkau.
pastark su draugais. Jo, jie tikrai nekainuoja po 200 eurų. Tikrai. Aš to, žinok, aš prisiduodu iš karto, kad tipo, išvengt to momento, kur mane netyčia pagaus. Štai, aš kad, jo, tiek. Ir tipo, tu dabar mes ten pa, kažką ir aš tipo... Tik po mirties, nes sužinos, kad mokėjau dvirti. Nu, žudys tave dar jo. Kartą. Ponė Turbona, šiandien su mumis buvo Laurinas Bogušėvičius, aplodismentai, ja! Ačiū, kad pakvedot. Ačiū, amigo. Blema, kaip yra sudėtinga nepamašinos ne kalbėti. Apie santykius, jo, pavyzdžiui. Rasme, čia yra... Laužo tau? Ne, taip lengva. Jo, nu, blema, žiauriai, turi galvos, ką aš tikiu. Jo, jo, nes paskui namie atsirūks. Jūsų pripažinimas mums didelis įvertinimas. Kartu ir dar didesnis įsipareigojimas jūsų geram skoniui. Wolfas Engelman. Užsukite į vieną iš 11 mūsų salonų, kuriuose rasite naujausias kolekcijas ir bene didžiausią minkštų baldų ekspoziciją. Gintaro baldai jaukiems namams. Bet safe kazino, bet safe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.